Tai labas vakaras visi, kurie šiandien susirinkom ir sveiki, kurie žiūrite video įrašą turbūt šio mūsų susirinkimo. Na, iš tiesų, mėnesis praėjo jau praktiškai į pabaigą, liko keletą valandų iki mėnesio užbaigimo. Dėl to pats aktualiausias ir šiandien visos dienos mano pati aktualiausia tema yra pagalba partneriam, komandai, pasiekti kažkokį tai titulo rezultatą arba užbaigti mėnesį aktyviai, kad gautumėt nemokamus produktus, kad atsirastų A tymas arba top tymas, tai reiškia tam tikrą klientų skaičiaus, produktų skaičiaus kvalifikaciją, už kurią moka premijas mėnesinės, arba gautumėt papildomą kažkokią tai premiją. Tai šiandien tikrai nemažai teko padirbėti visą dieną prie kompiuterio praktiškai. Na ir šis mėnesis, dar noriu priminti, dar liko truputėlį laiko, tai galima galbūt dar pagalvoti, kam čia paskambinti iš klientų, kam paskambinti iš potencialių žmonių, arba pasižiūrėti komandoje, kas jūsų komandoje dar neįvykdė kvalifikacijos, gal trūksta kažkokios kvalifikacijos. Tai mėnesio galas. Labai svarbu mėnesio gale mums visiems pažiūrėti aktyvaciją ir jeigu kažko trūksta ir patys nežinot, ko trūksta, kreiptis pas mentorių, kad mentorius jums pažiūrėtų ir padėtų išspręsti kažkokį klausimą. Ar nemokamų produktų gauti, ar titulų, kaip aš ir sakiau. Taip, ir šis mėnesis dar yra unikalus tuo, kad šį mėnesį buvo labai unikali akcija. Tai yra, jeigu mes šį mėnesį įsigijame renginio bilietą, tada tuo pačiu mes paremėm ir vieną mokinį visiems metam Indijoje. Žinot, kad Zinzino išties užsiema labdara ir jų tikslas edukacija. Edukuoti kuo daugiau pasaulio žmonių ir pasirinkta yra šiandien dienai Indijos rinka. Indijoje tikrai milijardai žmonių ir didelė labai dalis yra labai neturtingose kaimeliuose, miesteliuose, kur tėvai negali išleisti vaikų į mokyklą, edukacijai. Needukuoti žmonės, jie paskui ir patys savo gyvenime mažai ką gali susikurti ir turbūt didžiosios problemos apskritai globalios kyla dėl edukacijos trūkumo. Tai mūsų tikslas edukuoti ir šį mėnesį nusipirkus Zinzino renginio bilietą, jūs prisidėsit vienam vaikui visiems metam edukacijai, įsivaizduokit. Tai reiškia, ir bilietą nusiperkam ir gaunam tą savo renginį visą, kuris vyks spalio 10-12 dienomis Osle, kur susirenka visi pasaulio lyderiai Zinzino kompanijos, dalinasi patirtim. Gauname dovanas, gauname banketą, šventinę vakarienę, diskoteką, 3 dienas edukacijos, žodžiu, ir dar papildomai sugebam į tą pinigų sumą paremti vieną vaiką metus laiko išleisti į mokyklą. Tai, sakyčiau, tikrai puikia proga. Tai kviečiu jūs prisidėti ir kas dar neįsigijate Zinzino Oslo renginio bilieto, nusipirkite jį, nes ten jūs tikrai pamatysite, kas yra Zinzino ir kokia jos yra kultūra, kas yra labai svarbu, nes mes žinom, kur link eina Zinzino, mes žinom, kokie jos tikslai, mes žinom jos planus, bet dar svarbiau yra tarp kokiam būryje žmonių tu dirbi ir kokiam būryje žmonių tu vystaisi kaip asmenybė. Ne? Tai tas labai labai yra svarbu. Tai šiandien yra proga prisidėti prie to, kad ir sudalyvauti renginyje, bet dar ir už tas pačius pinigus dar ir paremti vieną vaiką metus laiko išleisti į mokyklą. Tai Zinzino tos pinigus skirs, aišku, čia ne mes skirsime, mes prisidėsime, kad jie skirtų tą pinigų sumą būtent vieno vaiko edukacijai per metus. Tai, sakyčiau, puikia proga sudalyvauti tokioj globalioj labdaros tokiam projekte ir būti dalimi to. Šiandieną rytas prasidėjo aktyviai ir šiandien mes turėjom puikų pokalbį su Gintare ir jos potencialia partnerė iš Vokietijos. Tai ta partnerė, kiek man yra žinoma, jos tėtis yra vokietis, mama filipinietė, jinai pati gimusi ir užaugusi Honkonge. Ir šiandien buvo puikus pokalbis. Gintare, jeigu galima truputėlį pasidalinti patirtimis.
labai norėtumėm, mes dalinamės visą laiką patirtimis. Tai kokia tavo patirtis? Kaip tu susiradai tą žmogų ir kokius žingsnius tu darėjai nuo iki, kaip tau sekėsi, kad tu jį susirastum? Nes tai yra tavo visiškai šaltas kontaktas, kiek aš žinau. Taip, tai yra visiškai šaltas kontaktas, bet prieš prisijungiant prie Zinzino aš iš karto turėjau idėją, kaip galėčiau ieškoti tam potencialių partnerių, tai yra per LinkedIną. Tai įdėjau skelbimą, darbo skelbimą, kuriame tiesiog aprašiau maždaug, ką reikėtų daryti, kokia būtų pozicija, pabrėžiau, kad tai yra komisiniai tik tai, kad nėra fiksuoto atlyginimo, kad žmonės negalvotų, kad čia kažkokia darbo pozicija su fiksuotu atlyginimu. Ir tiesiog įdėjau skelbimą ir pradėjo žmonės patys aplikuoti. Tada pirmą žinutę susirašiau su jais, su kuriems buvo įdomu, padarėm tokį pirmą susitikimą virtualų irgi, biškai pasišnekėjom, tada aš nusinčiau daugiau informacijos. Šiaip daugeliu siunčiau tą 30 minučių video, nes man atrodo jisai labai informatyvus yra. Būtent apie visą Zinziną, apie visą verslą, apie produktus. Ir po to keli žmonės iš tikrųjų susidomėjo. Tai viena iš jų ir buvo ta mergina, su kuria mes šiandien turėjom pokalbį. O kuris tai iš video? Ten, kur Orianas pasakoja, savininkas, ar kuri video? Taip, tenais ir kur Hildė pasakoja, 30 minučių aš galėsiu po to, nežinau, kažkur pasidalinti, kurį būtent siunčiau. Būtų smagu, kad tiesiog mes pasidalintumėm tą žinutę, ką mes ištransliavom ir kaip žmonės į tai atsiliepia. Kiek maždaug kontaktų, prieš kiek laiko tu patalpinai tą skelbimą ir kiek maždaug kontaktų atsiliepia ir su kiek tu pabendravai? Tai aš praeitą visą savaitę maždaug ir turėjau tokius susitikimus, tai už praeitą savaitę pasidalinau tuo skelbimu. Ir šiaip kontaktų apie 50 kontaktų atsiliepia, bet po to mano tą skelbimą uždarė, nes kai jau 50 kontaktų suaplikuoja, tada uždaro. Reikia savaitę palaukti ir tada vėl galiu aplikuoti. Bet čia dėl to, kad aš neįdedu įmonės, nes realiai negaliu įdėti tos nei Zinzino įmonės, nei dar kažkokios, o tiesiog paprastai. Jeigu dėtume kažkokią įmonę, tai manau galima ten ilgiau kažkaip laikyti. Tai žodžiu, tai iš 50 kontaktų, tai su kokiais 6-8 gal netgi turėjau tokį pirmą pokalbį. Ir sakau, tai jau antras pokalbis su šita mergina buvo ir manau, kad turėsiu dar kelis pokalbius antrus. Nes iš tiesų jinai susidomėjusi buvo. Tai dar tik tai mes dar labiau įsitikinam, kad socialinėje erdvėje tarp tų šaltų kontaktų taip pat galima dirbti, tik reikia norėti, dalintis tą informaciją ir mes galim susirasti tų potencialių partnerių tikrai. Tai ačiū tau labai už tavo pasidalinimą, manau, kad jisai taip pat gali būti naudingas tiem, kas būtent nori su šaltais kontaktais dirbti ir surasti juos. Tai manau, kad tikrai puikiai platforma LinkedInas, kur galima jį surasti. Taip, tiek su šaltais, manau, tiek su šiltais galima tiesiog iš savo, nes aš dar turiu irgi idėją, šiaip jau daugeliu savo tokių žmonių, kuriuos šiaip žinau, iš kažkur kitur parašiau. Ir tiesiog galima ir su šaltais, manau. Bet LinkedInas taip labai, man atrodo, gera platforma. Puiku. Surast partnerius. Puiku. Ačiū tau labai. Taip, gal Andrėjus man siuntei žinutę, Andrėjau, bet aš neklausiau kol kas jūs. Gal nesiuntai. Gerai, keliaukim toliau. Kadangi atsirado naujas partneris, norėtumėm mes jį pristatyti. Tai labai prašysiu, Daiva, kad tu pristatytum savo naująjį partnerį. Sveiki. Jo, bet aš matau, kad jis neprisijungęs yra. Kodėl tu tai matai? Aš nematau, kad jis būtų prisijungęs. Okay. Šį kartą tai... Bet vis tiek galbūt pristatyk. Tai yra žmogus, kuris jau kurį laiką, metus turbūt laiko jau naudoja Zinzino produktus. Ir tiesiog, kadangi jisai jau žino tinklinį marketingą, tiesiog paklausė, kaip veikia mūsų sistema ir būtų įdomu išbandyti. Tai tokiu būdu pats parodė iniciatyvą ir prisijungti prie įmonės ir kol kas taip atsargiai pasižiūrės, patikrins, kaip čia kas. Ir paskui matyti jau bus matyti. Tęs kelionė. Gerai. Tai dar vienas pavyzdys puikus,
kad geri klientai arba ilgalaikiai klientai yra puikūs partneriai, nes jie išsibandę produktus, pereina tam vadinamus pasitikėjimo laiptelius. Nes pirmas pasitikėjimo laiptelis esate jūs, tie, kurie kviečiate žmogų, o antras pasitikėjimo laiptelis, kurį mes turim praeiti, tai yra produktai. Tai jeigu mes šitus pirmus du praeinam, mes tada labai gerai galim toliau vystyti verslą ir žengti sekantį laiptelį. Pasitikėjimas įmonė atsiranda, paskui profesija, paskui pačiu savimi. Ne? Tai tokie yra laipteliai pasitikėjimo. Puiku, tai ačiū Daiva. Vyteni, pas tave naujų narių buvo per paskutinę savaitę? Sveiki visi. Taip, yra du partneriai prisijungę, matau, yra pas mus Edgaras Aleksandras yra. Ir matau Aleksandras, šiaip ne taip, jau prisijungė. Na, va, puiku, tai gal tada pradėkim nuo Aleksandro. Puiku. Nes Aleksandras pakvietė, aš pakviečiau Aleksandrą, Aleksandras Edgarą pakvietė. Taip. Tik Aleksandras garsas, ar jau veikia pas jūs, Aleksandrai, garsas, mus girdit? Dar matau, Aleksandras garso neturi. Tai gal dar... Va, dabar turbūt turite garsą, Aleksandrai. Ir gal galite įsijungti mikrofoną ir mes tada jūs girdėsim. Edgarą mes jau girdim, jau pasilabinom truputėlį, dar prie Edgarai. Labas visiems, labas. Va, puikiai. Sveiki, Aleksandrai. Labukas. Sveiki, viskas gerai. Jūs pristatyti, Aleksandrai, ar jūs apie save pats? Nu, pristatykit, ką aš esu apie save. Aš galiu daug ko pasakyti apie save, ir gal netai savus. Dėkauju. Nu, tai džiaugiuosi labai, kad Aleksandras prisijungė prie mūsų komandos. Pažinojau Aleksandrą jau senokai, supažindina mus čia bendra pažįstama per Cegūn temas, tokią sąsają suradom. Na va, paskui laikas bėgo ir vis festivaliuose pasimatydavom. Na ir po to susėdom, kažkaip pakalbėjom, pasižiūrėjau Aleksandro tokius labai išskirtinius produktus, stuburo atstatymai, vinių lentos, žodžiu, labai gražiai apipavidalino. Tikrai, iš tikrųjų, daug įdeda savo darbo, plėtodamas šitas veiklas. Turi tokį labai įdomų įrenginį stuburui atstatyti, tai va galės pats Aleksandras pasakoti apie Corden metodiką. Ir labai susidomėjo taip pat Zinzino kaip verslu, produktų dėl savęs, nes turėjo tokių traumų, kurias dabar gydosi, sakykime, ir manau, Zinzino produkcija labai puikiai padės jam. Pasidarėm tyrimą, kurį reikia balansuoti, na ir taip pat verslo potencialas domina Aleksandrą, nes tinklodaroje yra nenaujokas Aleksandras. Tačiau lyderis netgi ilgą laiką kitose kompanijose pasiekęs yra tikrai aukštumas verslo, tai mes turime tikrai dar vieną lyderį, su kuriuo, matom, kad gerai viskas eisis ir jau Aleksandras turi naują savo partnerį. Tai matosi, kad ta patirtis yra išlikusi, nebejotinai laukia sėkmės. Norėčiau taip. Puiku. Ir aš galiu pasakyti, kad Aleksandras bus tas žmogus, kuris mūsų visą kolektyvą išmokys stovėti ant vinių. Nes jisai gamina... 100%. Jisai gamina nuostabius tokią įrangą, gamina fantastiškai atrodančią ir labai kokybišką ir labai gerą tikrai. Aš kiekvieną ryte atsistoju ant jo 2 lentučių su labai gražiai išgraviruota tokiais ženklais, kur yra suformuoti vinukai tokie. Ir pasistatau ir stoviu. Tai tikrai užkrauna energijai visai dienai. Tai tas nuostabus žmogus yra Aleksandras. Tai aš manau, kad mes galbūt per team buildingą, kurį darysim rugpjūčio mėnesį, pasidarysim ir praktikas, galėsim pabandyti, išbandyti ir, žodžiu,
vieni kitiems sukurti džiaugsmą ir energiją. Tai tikrai džiugu, Aleksandrai. Na ir turim kitą naują partnerį, jau Aleksandro partneris. Edgaras. Sveiki, sveiki. Malonu prisijungti prie jūsų nuostabios komandos. Aš tiesiog čia kelioniai, tai vairuoju, nelabai galiu. Iš tikrųjų Gerai. labai susikoncentruoti, taip išpuolė tiesiog. Gerai. Čia visiškai vis tiek ekspromtas pokalbio, tai būk atsargus, būk saugus svarbiausia. Na ir, Taip, tu turi į kelią žiūrėti. jo, na pasakyk trumpai, ką tu veiki, kuo tu užsiemi ir kodėl tu atėjai pas mus, galbūt, kas tave sudomino. Aš užsiemu su santechnika, dirbu Taip. jau kokį 15 metų. Bendraujam, draugaujam su Aleksandru. Aleksandras pakvietė prie kompanijos prisijungti, išmėginti produktus, kaip kas veikia ir pats verslo modelis irgi yra įdomus. Tai ir įdomu yra ir prisijungti ir išbandyti. Puiku. Išbandyti ir gerinti tiek savo sveikatą, tiek ir kitiems žmonėms. Matau, Pasiūlyti, dukrytę matau. Jeigu įmanoma padėti. Taip, Matau. dukrytė čia. Žiūrėkit. Gerai. Dukrytė irgi bus labai naudinga, pamatysi, vaikučiai nustoja sirgti, tikrai sveikatai produktai fantastiški, nu ir verslo planas ir galimybė irgi yra tikrai gera, taip kad išsibandysi naują uždarbio būdą, galbūt jame atrasi pašaukimą ir toliau, tęsim jau sėkmingą karjerą. Tikrai taip. Tikrai taip. Puiku, ačiū Jums. Andrėjau, ar pas tave yra naujų partnerių per praeitą savaitę? Taip, sveiki. Taip, prisijungė 2 nauji partneriai. Puiku. Tai taip pat labai džiaugiuosi. Dabar jų nematau, bet manau, kad nuo kitos savaitės matysim Alvydą. Aš rašiau apie jį trumpai. Taip, Jonas taip Alvyda. pat puikiai pažįstama Jonui, nes pakankamai ilgą laiką taip kruopščiai dirbom su jo sveikata, gavo puikų rezultatą Alvydas. Jis yra verslininkas, daug turi patirties ir tinklinio marketingo išbandęs, daug kompanijų išmaišęs ir vartojimo įvairių produktų, ne vieną ir ne 10, iš visų kompanijų. Ir manau, kad didžiulis potencialas yra, nes labai lengvai bendraujantis žmogus, nuoširdus ir malonu visada su juo susiskambinti. Ir kartu jau po Alvydų užregistravau Valentiną, taip pat žmogus ugnis, kuri gidūnė dar nuo sovietinių laikų, baigusi ten ekstrasensorikos, padedantį žmonėm iki šiol, puikiai, kaip sakant, padedantį savo šeiminai ir turi didžiulį, nežinau, kiekį įvairių savybių. Tai iš jos manau, kad galėsim pasisemti daug visko įdomaus. Puiku. Ačiū Andrėjau. Tai sekantį kartą tikiuosi apsilankys ir naujieji partneriai. Reikia tiesiog skatinti, rodyti pavyzdį ir mokinti juos, kad šitie susirinkimai jie labai svarbus. Mums palaikyti ryšį, palaikyti kontaktą, dėmesį, koncentraciją ties šitų verslų, kuriame mes esam, kad mes galėtumėm jį vystyti kartu. Matau, Gytis prisijungęs. Labas, Gyti, seniai besimatę. Sveiki. Galiu tau pasakyti, kad šiandien nemažai dirbau su Joana operos vaistinė. Jinai dabar siekia 100 klientinių taškų, taip kad sekantį mėnesį bus įvykdytas kvalifikacija. Šiandien jau turi 75.
taip kad keliauja link 100 ir labai sėkmingai, netgi pardavimai vyksta ir vaistiniai pačioj. Taip kad jeigu turite ir daugiau kontaktų, kur mažos, nedidelės privačios vaistinės, reikia jom parodyti galimybę, kaip gauti gerus produktus, bet taip pat ir uždarbis labai geras gaunasi, nes jie parduoda už mažmeninę kainą ir žmonės perka po vieną vienetą, tie, kas nenori laukti, ten pirkti online, tai tikrai puikus būdas pirkti po vieną vienetą. Nuo vaistinė užsidirba, nuo premium kainos gauna procentus ir dar didelį antkainį. Taip kad visi patenkinti išlieka. Jo, tai rytoj turiu svečiuos, ateina privačios klinikos savininkė irgi, turėsim pokalbį. Pakalbėk, tikrai nepamirš, pasidalink tą žinutę, taip kad tikrai, ir jeigu ką, su Ajana gali susiskambinti, tikrai jinai patenkinta ir tais pardavimais, ir tais, visų šito ir produktų kokybė ir visko kitų. Puiku, tai ačiū Jums labai ir taip pat šiandien turėjom labai svarbų ir labai gerą mytą su Kęstučiu, su mūsų prezidentu, kuris pasidalino patirtimi. Tai aš norėčiau, taip pat perduoti tą visą žinią Jums, kad mes galėtumėm išgirsti Kęstutį ir pasiklausyti jo patarimų. Gerai, pasiklausykime. Tai mes su Kęstu kalbamės dabar apie tai, kaip spręsti klausimus, kad pagreitinti pačią plėtrą. Taip? Ir labai dažnai mes susiduriam su tuo, kad plėtra stoja dėl mūsų kažkokių tai veiksmų arba mūsų kažkokių naujam partneriui nesuteiktų augimo galimybių. Kokią tu įžvalgą turi, pasidalint galėtum su mūsų komanda, kaip mes šiais metais galėtumėm pagreitinti augimą, ypatingai su naujų partnerių. Ir galbūt suskirstykim tą pokalbį į 2 dalis. Pirma dalis, ką esamas partneris turėtų komunikuoti ir ką tada toliau turėtų komunikuoti ir turėtų kaip toliau veikti tas naujasis partneris atėjęs į komandą. Tai aš įsivaizduoju, visų pirma, tai tą, ką aš pasakysiu, tai irgi yra vienas iš variantų. Gali būti, kad aš pataikysiu kažkuriam iš jūsų į tą 10, kur ką reikia pakeisti. Galbūt kažkam tai atrodys, kad tai ne tas, ko jam reikia. Bet aš pastebiu, kad yra susitikime arba tam procese visam nuo 0 iki jau sėkmingo partnerio. Ir tas nuo 0 tai reiškia, kad atėjo prospektas, atėjo potencialus partneris į susitikimą pirmą. Ir ką mes jam prezentuojam. Ir kartais partneriams susidaro įspūdis, kad mes turim prezentuoti labai stipriai produktą, įmonę ir viziją. Ir man įspūdis susidaro, kad šito kaip tik tai prezentuoti dabar reikia mažiau, ir ypač Lietuvoje, mano manimu, dėl to, kad jau yra vardas Zinzino. Daug kas žino, jis yra ir jau yra pakankamai duomenų, kad tai yra patikima, ir mano manimu žymiai svarbiau yra prezentuoti kai ką kitą ir tam skirti minučių tam tikrą skaičių susitikimo. Ir tada bus žymiai didesnė sėkmė ir tai yra labiau duplikuojama, negu kad labai gerai pateikti produktą, įmonę ir viziją ateities. Tai yra aptarti su žmogum, su to potencialiuoju, ką jisai galėtų čionai nuveikti. Ir čia labai svarbu yra tas vadinamas mirror, tai yra veidrodžio principas, kad ne apie save kalbėti, kad aš ten uždirbu tiek ir tiek, o būtent kalbėti apie tą žmogų ir jo veidrodžių būti. Tai reiškia, kad jeigu žmogus uždirba 1000 eurų į mėnesį, tai sakyti, ką mes galėtume padaryti, kad per ateinančius 6 mėnesius galbūt iš čia uždirbtum dar 1000, bet tai gal jau irgi yra per daug tam žmogui. Gal jam reikia uždirbti 200 eurų iš čianai. Galiu pasitikslinti, Kęstai. Tai reiškia, pačioje pradžioje susitikimo, kai mes susitinkam su prospektu, esami partneriai, mes turime išsiaiškinti žmogaus dabartinę situaciją ir jo poreikį ir parodyti, kaip jisai Zinzine galėtų uždirbti tą patį ir tada palyginti galbūt
darbo įdėtą kiekį dabartinėme darbe ir mūsų veikloje? Čia jau dvi temos, tas, kurias palėtė, nes viena tema yra, vėlgi, kartais gali paklausti, tai kokios to žmogaus pajamos, bet kartais net negali paklausti taip tiesiogiai, nes žmogus, aišku, kad bus nepatogu, tokia nepatogi situacija, bet visada galima užduoti klausimą, jeigu kokias pajamas tu iš čia uždirbtum per 6 mėnesius nuo dabar, tai tau jau būtų įdomu. Taip, aišku, tiesiogiai klausti neverta, kiek tu uždirbi. Jo, tai vat, nes jeigu vienas žmogus gali pasakyti 10 000 eurų, kitas gali pasakyti 1000 eurų, kitas gali pasakyti 200 eurų, jeigu aš iš čia uždirbčiau, tai čia vat viena tema, tai yra išsiaiškinti, koks to žmogaus poreikis, ką jisai nori nuveikti, ir va čia ir yra tas veidrodis. Veidrodis yra, kad mes kalbamės ne iš savo to taško, kur mes esam, o iš to žmogaus taško ir iš to taško, į kurį jisai nuo savo taško norėtų nukeliauti, pasinaudodamas šituo instrumentu, tai yra Zinzino. Nes čia labai dažna klaida yra, kad mes pradedam nuo savo taško. Tai jeigu mes daug išmanom apie produktą, mes norim labai protingai pašnekėti apie produktą. Jeigu mes daug išmanom apie komisinių planą, mes norim labai daug papasakoti. Bet reikia įsivaizduoti, kad žmogus yra nuliniam taške ir jis nori tik truputį žinių, nes truputį per daug jau yra per daug. Ir jis nori tik truputį nuo savo to taško, kur yra, į priekį paeiti, ir tada jam tai atrodo įtikėtina, kad jisai tai gali padaryti. Tai vat vėlgi, kaip padaryti, kad žmogui būtų įtikėtina, kad jisai gali. Tai viena iš metodikų, vat ir Zinzino labai teisingai yra įdiegusi tą metodiką. Tai yra, kad yra komisinių planas, kuris yra labai platus ir labai, galima sakyti, iš pirmo karto žiūrint painus, klaidus ir labai daug yra detalių. Ilgoje distancijoje yra labai geras, nes ten visada gali rasti sekantį tašką, kuris yra netoli nuo tavęs, ką galima būtų naujo pasiekti ir daugiau uždirbti. Ne? Tai ilgoje distancijoje tai labai gerai. Bet startuojant, tai yra per daug žmogui suvokti tą visą didelį komisinį planą. Dėl to Zinzino yra atskirtas kaip greito starto planas. Ir greito starto plane yra 2 skaidrės, kurias duplikavus, tai yra, kad kiekvienas žmogus sekantis naujas partneris tik tas 2 skaidrės daro ir sekantis tik tas 2 skaidrės daro, gaunasi visas komisinių planas. Ne? Tai kai mes parodom 2 skaidrės ir sakom, ar tau pavyktų šituos 2 dalykus įgyvendinti, tai vat būtent mes ir supaprastinam iki to, kad tai gerai, ar tu galėtum čia būti ir ar tu galėtum būti čia sėkmingas. Dabar vat suvokit, kur yra tas iššūkis. Jeigu jūs kalbat apie didelę viziją, 8 milijardai žmonių, blogi testai, čia viena geriausių laboratorijų, visa tai skamba tokie dideli masteliai, kad žmogus pradeda jaustis labai mažas, menkas ir su menka verte. O kas jisai čia toks, kad jis prie tokių didelių paveikslų čia kažką galėtų veikti. Ir tai ne jūsų naudai vyksta, nes jeigu žmogus pradeda galvoti, kad jisai nieko vertas, nes jūs pateikėt labai didelį paveikslą, tai jums tai ne į naudą, nes jisai nieko nebenori su to daryti. Tuo tarpu, jeigu jūs sakot, kad šiek tiek, netiek daug pasakojat apie 8 milijardų žmonių, apie labai gerą produktą, vieną geriausių rinkoje ir taip toliau, bet sakot, kad mes turim labai stiprią viziją, mes turim labai stiprų produktą ir mes turim įmonę, kuri yra tvirta, bet svarbiausia, ar tu čia galėtum būti sėkmingas. Ir toliau pakreipiam visą kalbą į tai, o kas galėtų nutikti, kad tu būtum čia sėkmingas. Šituo veiksmu jūs netgi dar daugiau tokio pasitikėjimo sukuriat produktų ir įmonę. Nes jūs ne per daug apie tai kalbat. Jeigu ne per daug apie tai kalbu, tai reiškia, kad ten viskas yra gerai. Pasąmoningai, ne? Nesąmoningai žmogus galvoja, kad tai, apie ką aš daugiausiai kalbu susitikime, ten turbūt didžiausia problema yra. Tai jeigu aš mažai kalbu apie produktą ir įmonę, turbūt ten problemos nėra. Ir jeigu aš kalbu apie, kaip tau padaryti, kad tau čia eitųsi, tai žmogus
supranta, kad čia turbūt ir yra didžiausia problema ir jis galvoja, iš tikrųjų tai jo, jeigu aš atrasiu kelią, kaip čia man padaryti, kad man eitusi, tai tikrai tada aš galiu tai daryti. Ne? Tai reiškia, viskas sudera tada vienoje vietoje. Ir jūs tada gausit mažiau prieštaravimų, mažiau pasiklysit ten ir mažiau bus tokių susitikimų, kur pasakojot valandą laiko ir gale niekas nebeaišku. Tas žmogus sako, ne, aš nežinau, ar turėsiu laiko. Ir jūs net neįsivaizduojat, kur nuo to taško toliau keliauti. Nes jūs pasakojot, jūs nieko neklausėt ir nebuvo dialogo. Buvo paskaita ir toj paskaitoj žmogus pasijautė mažas ir jis jums nenorėjo pasakyti, kad aš po šitos paskaitos jaučiuosi labai mažas. Jis tiesiog pasakė, šitam aš turbūt neturėsiu laiko. Jis mandagumo frazę panaudojo, ne? Tuo tarpu, jeigu pačioj pradžioje susitikimo jūs išklausysit to žmogaus, galbūt pajausit jo poreikį, galbūt suvoksit jo mastelį, tada labai trumpai, 10 minučių maksimum galbūt pateiksit viziją ir produktą, kad suvokti ir toliau pereisit prie didžiausios, ilgiausios turbūt dalies susitikimo, tai kaip mes dabar, ko mes, jeigu pasiektume, tu būtum laimingas, patenkintas, per kokį laiką, ir laikas turbūt trumpas, ne per 10 metų, ne per 5 metus. Dauguma žmonių neišeina jiem pagalvoti taip toli. Bet per 4 mėnesius, pavyzdžiui, per greito starto laikotarpį, ne, per pusę metų. Ir ko mes galėtume pasiekti, kad tau jau būtų įdomu ir tada toliau kalbėtis, o kaip mes galėtume tai pasiekti. Vėlgi, girdit, aš nesakau, kaip tu galėtum, kaip mes galėtume tai pasiekti. Ne? Nes tada aišku, kad mes kažkaip kartu tą darysim. Tai ypač jeigu su šaltais kontaktais, tai yra absoliučiai būtina kalbėti apie juos, o ne apie vizijas ir panašiai, bet ir su artimais kontaktais. Bet su artimais mums natūralu kažkaip labiau galvoti, kaip padarysim, kad tu būtum sėkmingas. O su tolimais kontaktais kažkaip netaip natūralu kalbėti, ne? Tarsi norisi jam papasakoti, kokie mes faini ir kad jisai pats ateitų. Teisingai? Tai va čia nepaslyskit ant šitoj vietoj ir kalbėkit apie žmogų ir ką. Tai va dabar toliau, o tai ką mes galėtume padaryti? Ar tu įsivaizduoji, kad tu galėtum rasti nors vieną klientą ir kas tai galėtų būti? Ir va čia geriau šitą klausimą uždavus atsakinėti prieštaravimus, kurie tam žmogui iškils, negu kad atsakinėti prezentuojant apie produktą. Pagaunat skirtumą? Nes gali prezentuoti produktą, koks čia geras omega-3 ir kaip čia reikia žmonėm, ir čia gauti prieštaravimus. Ir čia mes galim labai giliai nueiti į mokslą, nes prieštaravimai bus apie mokslą. Kodėl šitas omega-3 geriau už kitą, o kodėl iš viso jo reikia ir panašiai. Bet jeigu mes pradam kalbėti visai kitą temą, nors atrodo labai panašu, tai gerai, o kaip tu galvoji, ar tu galėtum rasti nors vieną klientą? Ir čia jam kyla klausimas apie produktą, tai visiškai kitų kampų dabar yra pokalbis vyksta. Ne taip moksliškai, o apie tai kodėl reikia tau, kodėl reikia tavo klientui, kas tas klientas galėtų būti ir kaip tu galėtum prezentuoti, kaip tu galėtum parodyti tam klientui, ne? Ar mes galėtume jam parodyti, o tu tik tai susitartum susitikimą? Ar tu pats galėtum parodyti? Tai vat, ir tada toliau visas pokalbis apie tai ir tada žmogus projektuoja savo jau veiksmus po starto. Ir tai jį traukia vis labiau patį startuoti. Na, tai va tokia. Nežinau, Jonai, ar tu gali iš to? Galbūt iš to padaryti tokią išvadą, kad kai mes taip truputėlį išsiaiškiname apie poreikį, mes parodom tokį veidrodinę galimybę, kad jisai gali pasiekti tą, reiškiasi, savarankiškai, kad jam tai bus įmanoma. Parodome 2 skaidres, kur yra, ką reikia padaryti, kaip susirasti 4 produktus ir 2 partnerius, ne? Ir parodome ir kalbame daugiausia apie tai, kaip jisai gali tai pasiekti. Ir parodome būdus, kaip jisai gali tai pasiekti. Ir galbūt jo klausime, nes vėlgi, jeigu mes tik tai kalbėsime ir jam rodysim, Taip.
gali būti, kad jisai klausys, mandagus, jeigu žmogus yra, tai jisai klauso, bet, pavyzdžiui, viduje jisai viską sako ne. Okay, tai ką tu atsakytum tam, būdamas to partnerio vietoje, kuris pakvietė potencialų, aš skaitysime su potencialus ir aš klausiu, tai kaip aš čia galėčiau pasiekti, kaip aš galėčiau susirasti tuos 4 klientus, kaip aš galėčiau susirasti tuos 2 biznio partnerius, kaip aš galėčiau čia gauti tuos 2000 eurų, kuriuos aš noriu gauti kiekvieną mėnesį. Paanalizuokim, kaip tu galėtum surasti klientą. Tai pirmiausia, reikėtų išsiaiškinti, ar tau atrodo, kad reikia omega-3 tau ir kitiems žmonėms. Man atrodo, taip, reikia. Reikia. O kaip labai tai yra svarbu? Tai yra tik tai, kaip vienas iš punktukų, ten, kurių yra 20 ar 50, ir dar vienas yra omega-3. Tiesiog bus truputį geresnis gyvenimas. Ar tai, kokia tai yra svarba? Kiek svarbu prioritetų skalėje? Man atrodo, visiems atrodo labai panašiai, kad tiesiog tai yra irgi svarbu, kaip ir visa kita. Kaip ir miegas, kaip ir ten streso valdymas, sportas. Tai čia šitoje vietoje mes susiduriam su iššūkiu tada. Nes jeigu tai yra tiek pat svarbu, kiek dar 50 punktų, tai klientą surasti bus labai sunku tada. Teisingai? Nes tada reikės kažkokio, tokio fanatiško kliento, kuris labai nori omega-3. Bet jūs galite nueiti į ChatGPT, dabar daug kas naudoja, ne? Tai ir ten paklausti, kokios yra didžiausios mirties priežastys šiuo metu. 100 mirusių labai dideli procentai. Ir jums atsakys, kad tai yra neužkrečiamų ligų pasekmes. Tai yra širdies kraujagyslių ligos, nes jos nėra užkrečiamos. Onkologija ir taip toliau. Tai yra vadinama non-communicable disease, NCD. Ne? Tai dabar tada toliau jūs galite užduoti klausimą, o tai ką reikėtų padaryti, kad šitos ligos man įvyktų, kad aš susirgčiau jomis. Arba ką reikėtų padaryti, kad įvyktų prevencija ir duok prioritizuotą sąrašą. Labai svarbu prašyti ChatGPT prioritizuotą sąrašą, tai yra svarbos tvarka. Jeigu jūs paprašysit, jums 4 punktas, bent jau kai aš užduodu šitą klausimą, yra mityba, o pirmi 3 yra tai, ką jau dauguma žmonių žino. Nerūkyti, tiek visi, ir kas rūko, ir kas nerūko žino, ir arba tai daro, arba ne. Tai čia jau nieko jau nebepakeisit, ne? Labai nebeužmotyvuosit žmogaus. Kūno masės indeksas irgi visi žino, visi, kas jau nori numesti svorio, jau daro kažką tai, kad tai įvyktų, visi, kam pavyko, tiem pavyko. Ir 3 yra fizinis krūvis, arba 150 minučių per savaitę lengvo krūvio, arba 76 ar kiek intensyvaus krūvio per savaitę. Visą tai žino didžioji dalis žmonijos, jie arba daro, arba nedaro. Arba sugeba su savim susitarti, tai įgyveninti, arba ne. 4 punktas yra tai, ko dauguma žmonių visiškai yra pasiklydę, absoliučiai neaiškios trajektorijos ir niekas, išskyrus išimtis, nežino, ką šiais laikais daryti. Tai yra mityba. Ten prašyta, mityba, tai yra 4 punktas, svarbos tvarka, kad pavyktų išvengti šitų neužkrečiamų ligų ir jų pasekmių. Dabar tada užduokit klausimą, tai mitybos srityje, kokie deficitai yra patys labiausiai žalojantis kūną ir sukuriantis daugiausiai tų pasekmių ir tas ligas labiausiai skatinantis. Ir jūs gausit 3-4 punktų bus omega-3. O pirmi punktai irgi visi tie, kuriuos zinzino tvarko. Tai yra ir vitaminas D, ir skaidulos. Tai reiškia, kad taip puolai kokį pirmą 5, visą tai, ką mes ir veikiam. Tai dabar, pažiūrėkit, Jonai, tu uždavei klausimą. Aš uždaviau klausimą, ar tu galėtum rasti klientą, tiksliau tu man uždavei klausimą, kad tai kaip man čia rasti tų klientų. Aš iš karto noriu suprasti, kur prioritetų skalėje tau yra zinzino produktai. Ne? Tada išsiaiškinau, kad tau jie yra vienas iš 50 punktų ir tai greičiausiai kažkoks nesvarbus punktas.
tada aš noriu panaudoti patikimą šaltinį, kuriuo tu pasitiki. Ane? Tai dirbtiniu intelektu dar nepažįstu žmogaus, kuris nepasitikė. Ane? Nes dirbtinis intelektas nėra nei korumpuojamas, negalėjo papirkti, jis turi savo galvą ir jis ten tą galvą galvoja. Ir ta galva, kuo toliau, kas 3 mėnesiai yra šiuo metu prognozės, kad padvigubėja galingumas dirbtinio intelekto. Kas 3 mėnesiai. Ir po 18 mėnesių nuo dabar yra prognozė, kad atsakinės klausimus geriau negu bet koks žmogus Žemėje. Tai dabar aš panaudoju tokį labai patikimą šaltinį, kad suprioritizuoti, kokioj vietoje yra omega 3, vitaminas D, skaidulos. Ir tada aš vėl klausiu tavęs, Jonai, tada aš apsisukom ratuką ir dabar grįžtu prie tavęs. Tai kaip tu manai, ar su tokiom žiniom ir su tokia svarba vis dar yra sunku rasti klientą ar ne? Klientą galbūt rasti ir lengva, bet kaip aš galėčiau? Tai bet jeigu reiškia, jeigu rasti lengva yra klientą, tai pirmą skaidrę bus ne taip jau ir sunku įgyvendinti. Teisingai? Ta pirma skaidrė, tai reiškia, kad... Mano šeimoje yra, kam reikia ten... Puiku. Tai va čia tuom remiasi visas šitas verslas, kad pirmiausia šiam verslui reikėjo surasti produktą, kuris yra tikras, kuris yra tikrai reikalingas. Nes tada tu turi šeimą ir kai tu supranti, kokia didžiulė svarba šito produkto, tu jau perėjai prie to, kad nori sutvarkyti savo šeimos sveikatą, savo šeimos balansą, skaidulų kiekį, ane? Vitamino D kiekį. Tai jeigu dabar jau tu nori, ir žiūrėk, užtruko čia tik tai kelios minutės, ar mes galėtume pasikalbėti su tavo draugais, kurie atsakingi už savo šeimas? Kad rastume 2 dar draugus, kurie nori susitvarkyti savo šeimas. Jeigu taip, tai reiškia, tu man sakai tada, kad tu gali įveikti pirmas 2 skaidrės. Ir įdėjus darbo, po kelias valandas per dieną, gal net 8 valandų nereikėtų, ar įmanoma per 30 dienų įveikti pirmą skaidrę ir dar per 30 dienų antrą? Įmanoma. Skamba, kad įmanoma. Puiku. Reiškia, šitą temą aš ką tik tai įveikiau 2 temas, kurių reikia, kad žmogus startuotų. Viena tai yra produktai, įmonė, vizija į ateitį. Antra yra, ar tu, Jonai, galvoji, kad tau pavyks ar ne? Ir aš nekalbu apie tai, kad tau turi pavykti Kraunas ar prezidentas ar dar kas nors. Aš kalbu apie tai, kad 2 skaidrės. Ar tau gali pavykti? Nes jeigu tau gali, tai mums tada reikėtų iš tavo kontaktų sąrašo ir ieškoti to A ir B partnerių, kurie tą patį mums pasakytų, kad ir jiem gali pavykti pirmos 2 skaidrės. Ir tada viskas. Visa kita yra tiesiog duplikacija. Tai kitaip sakant, tu siūlai pirmosius tuos 2 partnerius iš savo sąrašo pasirinkti tuos, kurie norėtų savo šeimose sutvarkyti šitą svarbą. Tai čia būtų vienas iš variantų. Tai nebūtinai taip. Ne, nebūtinai. Aš taip sakau, tai būtų geras variantas. Tokiu būdu tada galima būtų įsivaizduoti visą organizaciją, kur neįvyko nei vienas išorinis pardavimas išoriniam klientui. Nes juk šeima, aš pats vienas suvartoju daugiau nei 10 produktų. Tai jeigu jau šeima yra, tai jau gali būti 25 produktai. Teisingai? Turbūt. Tai reiškia atimas. O daugiau negu atimo net nereikalaujama yra. Aišku, tai kvepia tuo vidinio pirkimo klubu ir netokiu stabiliu verslu, kaip kad jeigu yra išoriniai klientai. Zinzino, kodėl labai stabili įmonė, kodėl akcijos kyla kaip ant mielių. Dėl to, kad didelė dalis žmonių, ne didelė dalis pasaulio žmonių, bet jau didelė grupė žmonių suprato, kad Zinzino kažkokius teisingus dalykus, teisingus žingsnius paėjo nuo pat pradžių ir laikosi tų teisingų žingsnių. Kas yra tie teisingi žingsniai? Kad mes turime išorinių klientų tikrų, didžioji dalis partnerių turi. Ir tai verslą padaro labai labai stabilų.
Tai šito tikslo mes dar nepasiekėm, jeigu mes tik savo šeimose vartojam produktus ir vyksta vidinis vartojimo klubas. Supratot mintį, ne? Bet mes pasiekėm kitą. Mums nebereikia parduoti niekam. Kur tai yra dar kita baimė partnerių, kad reikės pardavinėti. Nes tai yra vienas iš baubų visuomenėje, kad kaip čia dabar bus, aš čia buvau direktorius kažkokiai įmonėje ir kaip aš čia eisiu pardavinėti kažkokius tai Zinzino produktus, arba kaip čia bus, aš nesu labai daug pasiekęs gyvenime ir man nepavyks niekam parduoti. Nu, tai ta baimė skirtingai, pas skirtingų žmonės yra skirtinga, bet jinai yra labai pas daug ką. Vienaip arba kitaip. Teisingai. Tai galima parodyti, kad be to viskas gali pavykti, bet jeigu tai yra taip svarbu, tai ar tu gali įsivaizduoti, kad rastum ir tikrą klientą? Nu, tikrą tai turiu omeny, kuris moka pinigus nebe iš tavo kišenės, ne iš tavo biudžeto šeimos. Ir jeigu žmogus sako, nu, šiaip tai jo, tai jis gal sakytų, nu jo, panaudodamas ChatGPT, gal ir aš galiu parodyti kitam svarbą. Nu, kad tai nėra vienas iš 50 punktų ir 50, kad galbūt tai yra vienas iš 5 svarbiausių punktų ir galimai tas, kur po jau visiems žinomų, numeris 1. Ane? Tai galbūt tai labai keičia reikalą ir tada gali būti, kad žmogus sako, jo pasitikėjimas savim, kad jam pavyks, užauga ant akių, kaip mes sakome, ne? Jis iš karto pradeda sakyti, jeigu taip, tai aš matau, kad aš galiu tikrai 2 skaidrės tas įveikti. Tai va, bet ar išgirdot, kad pokalbis vyko ne prezentavimas produktų, įmonių, vizijų, o pokalbis vyko apie Jonai, kaip mes galėtume tai pasiekti? Kas tau atrodo neįveikiamos užduotis? O tai kaip mes jas galėtume įveikti? Ir aš stengiuosi atrasti, ką aš galėčiau duoti Jonui, kad Jonas pasakytų, jeigu taip, tai čia viskas tada kitaip, aš tada viską galiu. Tai va, aš šiais laikais panaudoju ChatGPT tam, dėl to, kad tai yra nuostabus instrumentas ir jis tikrai puikiai veikia ir jis atlieka šitą darbą. Kitaip sakant, turimiesi trečių šaltinių, kuris yra neutralus ir kuris kompetitingai pateikia žmogui informaciją, pateikiamą informaciją. Ir Taip. Tai aš manau, kad buvo geras pokalbis su Kęstučiu ir manau, kad to pakankamai tikrai užtenka tą, ką mes šiandien išgirdom. Tai apibendrinant galiu pasakyti, kad, matė, turbūt surašiau į čatą mūsų, bendrą čatą, tikiuosi jūs skaitėt jį, kad buvo patarimas Kęstučio toksai. Tai pirmas dalykas tai išsiaiškinti poreikį, ne? Ko tiksliai žmogus nori, kokios jam galimybės yra svarbios, ką jisai norėtų per metus laiko galbūt gauti iš Zinzino, ne? Ir patikėm tik tiek informacijos, kiek jisai galėtų, norėtų gauti. Jeigu jisai nori uždirbti 2000, pavyzdžiui, papildomai, taip, ar jo pajamos galbūt yra apie 2000, kad mes pradžioje ir pasiūlytumėm jam tokį uždarbį ir tokį modelį, kuris šiandien gali gauti tos 2000 eurų. Nesiūlant per mėnesį uždirbti 100 000, nes jam skambės kaip fantastika ir neįmanomas dalykas, ir net to nereikia jam visiškai. Ne? Ir galbūt tada gavus tos ten 2000 eurų, pavyzdžiui, parodyti, kiek nedaug reikia darbo įdėti, kad uždirbti tos 2000. Ir tai žymiai mažiau negu bet kuriam darbe. Nes tai yra komandinio darbo pasiekmė. Ir parodyti tada fast start laikotarpį, parodant tas 2 skaidrės apie tai, kaip per mėnesį surasti 4 produktų vartotojus ir kaip per 2 mėnesius surasti 2 žmonės, 2 partnerius. Ir likusią dalį kalbamės apie tai, kad tai kartu padarysim ir kalbamės, kaip jam tai pasiekti. Ar jam tai pasiekti pavyks ir kokiais būdais padėti jam išsiaiškinti ir atsakyti tuos klausimus, kaip jam pavyks padaryti tai. Žodžiu, mes einam į tokį etapą, kai norim pagreitinti ir visą verslą, norim, kad jisai vyktų greičiau. Ir čia mums dar turbūt reikės atrasti dar vieną patirtį arba išmokti dar vienos patirties. Tai yra padėti žmogui, po truputėlį išeiti iš savo baimių. Parodyti, kad tos baimės nėra tokios didelės, jos tik tai yra mūsų kiekvieno įsivaizduojamos.
nes tik tai baimės stabdo žmogų eiti į priekį, daugiau nieko kito. Tai manau, kad buvo neblogas tikrai susirinkimas ir gal mes dar turime kažkokių klausimų, kuriuo neišsprendėm. Tai aš tai vieną žinau, kad mes turim team buildingą rugpjūčio mėnesį, kurį turim galutinai užtvirtinti ir pasiruošti jam. Vyteni, per mūsų dabartinės apklausas, kur daugiausia partneriai linkia, į kuriom datom linkia daryti team buildingą vasaros? Ar tau pavyko pasižiūrėti, ar užtvirtinam tas datas? Tai 24 aš pasižymėjau. Atsiprašau, 24 jo esu pažymėjęs. 8 mėnesio 24. 8 mėnesio 23-24 turbūt, taip, Vyteni? Nes 24 yra sekmadienis. Nu taip, 23-24, taip. Reiškia 23 ir 24. Ok, tai tvirtinam tada šitas datas. Dabar variantai dėl sodybos. Galbūt yra kažkokie tai variantai dėl sodybos, kur mes... Gal yra kažkokių tai naujų pasiūlymų, pas kažką gal atsirado nauji kažkokie pažįstami, kur 23-24 rugpjūčio galėtumėm pravesti mūsų renginį. Gal iš naujų partnerių irgi turit kažkokių pasiūlymų, kur galima būtų pravesti? Kol kas sunku pasakyti. Jeigu kartais atsirastų pažįstami, kurie turi jų sodybas ir ten priimtų mūsų sveikuolių komandą. Tiesa, mes kažkada tai bendravom, kalbėjomės, Rasa, jūs esate dar, ar Rasos jau nebėra? Nematau, Rasa Rudenija nebėra. Čia prie Vilniaus buvo viena sodyba, kur mes kalbėjome apie tai, kad galbūt įmanoma mus priimti būtų. Vyteni, gal tu užduok klausimą Rasai? Gerai? Taip. Puiku, pasižiūrėsim. Aš dar susiskambinsiu su ta sodyba, kurioje mes visą laiką būnam tradiciškai, bet galbūt dar atsiras kažkokių tai naujų variantų. Tai gerai. Ačiū jum. Jeigu dar turime klausimų, galim dar kažkokį klausimą paspręsti. Kol kas nėra. Kol kas nėra dar. Arvydai, kaip jum? Viskas aišku, ačiū. Buvo labai įdomi šios dienos tematika. Dėkoju. Gerai, ačiū. Tai ačiū tada visiems, noriu atsisveikinti ir palinkėti geros Liepos mėnesio. Žinau, kad artėja atostogos. Tai vienas iš svarbių momentų, ką šiandien irgi lyderystės komanda kalbėjo, kad jeigu mes mentoriai išvažiuojam atostogauti ir tikrai visiems reikia atostogauti ir tai yra normalus etapas, vasara atėja ir, kaip sakoma, vasara artėja, nes dar neatėjo, kol kas dar šalta pas mus, tai norėsim atostogauti, pasirūpinkime savo komandos nariais, kad suraskime, koksai mentorius galėtų naujiem atėjusiam nariam padėti važiuoti, padėti su susitikimais, su prezentacijom. Tai kas dar nesate ypatingai nauji nariai, kurie atėjote, tai labai svarbu, kad jūs pasiektumėte tą fast starto laikotarpį, kad gautumėte iš įmonės visas premijas, nes mūsų mentorių pareiga, kad jūs visą tai gautumėte. Tai jeigu mentorius atostogauja, labai svarbu, kad kažkas pavaduotų, padėtų jam, jo komandos nariam keliauti į priekį ir vykdyti tą fast starto reikalavimą. Tai mentoriai, geri pasirūpinkite tokiu, pavaduojančiu mentoriu, kuris padėtų jūsų komandai nesustoti, augti į priekį. Vyteni, dar norėjai? Taip, viena mintis dar norėjau pasidalinti. Klausiau tokį labai gerą podcastą vieno tokio verslininko, kuris dirbo kažkada tai su Steve Jobsu. Ir ta mintis, kad reikėtų lankytis būtinai renginiuose ir, kaip Jonai minėjai, tą formuoja mūsų mąstymo koncentraciją.
Tai ką jisai minėjo apie Steve'ą Jobsą, šitas verslininkas, kad jisai gebėdavo atskirti 3 esminius arba 5 dalykus per dieną, ką jam reikia padaryti, kad plėtoti Apple kompaniją. Ir jis buvo, jo talentas, kaip jisai bent jau tai pristatė, kad jisai gebėdavo atrinkti va tos 3 arba 5 dalykus ir koncentruotis ties to vadinamu signalu ir ignoruoti triukšmą. Tai vadinasi, girdėti tik signalą apie tos 3 arba 5 dalykus ir ignoruoti visiškai, ta prasme, be gailesčio ignoruoti triukšmą. Ir Elonas Muskas irgi, sakoma, turi tą gebėjimą. Tai čia jisai tiesiog to podcasto esmė buvo, kad tik tai šitą savybę reikia išvystyti bet kokioje veikloje ir tu gali visur pasiekti sėkmę. Bet jeigu jos nėra, niekur nebus sėkmės. Tai tiesiog mintis ta, kad mūsų šitie pirmadienio renginiai, kiti renginiai, arba kuomet skiriam laiką savo verslui, reikėtų stengtis šitą įgūdį formuoti. Taip, tai ačiū Vyteni tau, iš ties tas signalas arba ta švara mūsų minčių, jeigu jinai yra susijusi su Zinzino verslu ir mes einame jame ir siekime tikslų, jinai turi išlikti. Tai mūsų renginiai tikrai padeda tą signalą arba tą švarą palaikyti, o triukšmas, kaip aš vadinu ir esu ne vienam partneriui sakęs, kad gyvenime atsiras daug laiko vagių. Tai daug to triukšmo, kuris stengsis užgožti jūsų mintis ir pavogti iš jūsų laiką. Tai čia ir skrolinimas, ir televizijos žiūrėjimas, ir visokių dalykų darimas, kuris neduoda rezultato. Tai švaros minčių, triukšmo pašalinimo iš tikrųjų mums reikia ir mums reikia to išmokti. Tai ačiū Vyteni už tavo mintis. Dėkui ir geros savaitės, gero mėnesio, nuo Liepos mėnesį, rytoj jau visai prasidės, mes išgirsime taip pat naujienas Liepos mėnesiui. Ir galbūt jos bus tokios pat geros, kaip ir šio mėnesio naujienos, tai ir mes galėsime pasinaudoti Zinzino akcijos skirtomis Liepos mėnesį. Tai apie jas pranešim, kiekvienas iš jūsų gaunate elektroninius paštus, bet dar papildomai ištransliuosime tas naujienas į mūsų Messengerio grupę. Taip, kad stebėkite, sekite. Na ir šiandien ta paskutinė diena, dar kartą primenu, yra mėnesio galas, pažiūrėkite aktyvumą, pasižiūrėkite, galbūt trūksta kažkelių klientų taškų arba kažkiek kreditų, gal savo kažką nusipirkit. Patikrinkite savo ir savo partnerių akauntuose, galbūt kažko trūksta ir tada susiskambinkit su savo partneriu. Taip, jūs savo komandai padėsite uždirbti daugiau ir komanda jūs mylės kaip lyderį. Taip, kad sėkmės visiems. Sudė. Dėkui. Ačiū Jonai ir visiems susirinkusiems. Sudė. Viso. Ačiū visiems. Gero vakaro. Viso.